Na, suprantat, štai jūsų kambarys. Tikiuosi patiks. Anglų rivjera iš karto už medžių. Štai jūsų vonia. Nėra šviesos. Tuoj pataisysiu. Kelionė išvargino? 7 valandos autobuse. Ar dar spėsiu pavalgyti? Deja, virėjas išeina 9, bet galiu sutepti jums sumuštinių. Norėčiau ko nors šilto. Ar netulės yra koks restoranas? Už 5 minučių kelių yra puikiai velsietiška vietelė, vadinasi poras. Turėtumėt paskubėti. Puiku. Už vartų pasukite į kairę, eikit ties ir pamatysit jį dešiniai. Paliko tą pačioj. Atleiskit, ieškojau jungiklio. Sibilė, Sibilė. Nežinojau, kad ji ten. Ieškojau jungiklio. Tai apgailėtina. Paklausyk, Sibilė. Ištiesiau ranką jungiklio link. Nesivargink. Paklausyk, vonioje nebuvo šviesos. Supranti, todėl patikrinau, ar viskas gerai. Skaičiau apie tai, Bazilį. Tai vadinama vyrų menopauzė. Beje, jei ketini grabinėti merginą, būk malonus tūnoti tam pačiam kambary, kai tai darai. Sveika, mėloji. Norėjau